pačios griauta sugadinta ir apgriauta, tai čia jau yra tas sugadinimas pačios kultūros. Ja, čia jau išsisi. Čia tik tai fundamentas. Tai vis tiek nelogiška, jeigu yra visos kultūros išvežimas. Ir išvežant kažkaip padaryti atgrūžimą. Yra skulptūros vis dėlto išmontavimas, o ne fontanas. Kodėl tai vis sakome, kad fontano baseino pagrindos naikinimas yra nesvarbus. Nieko nerodo, kad šis skulptūros labai daug. Tai čia paskui jau aišku, tas detalės prasideda, ten tie ginčiai ilgai ir nuobodžiai kartais, tai kur jau esmė, bet esmė taip, taigi paėmė daiktą į pašalį, nežinia kur, ir be jokių ten atsiklausimų, be jokių net moralės informacijos. Tai va čia yra liktai morališkai žiūrint į esmė. Ten jau paskui ten ir tam fontanas kartu atskirai, ten ar kartu. Jau čia bandymas, žinai, iškoti kažkokių gablių buvo, bet esminis dalykas vis tiek, nu tai jeigu atsiranda būtinybė, tai tai aišku, vėlgi ir klausti, reiškia, ieškoti sprendimo bendro konsultantui ir panašiai. Tai būtų, nu, tai būtų ant tiek normalu, ant tiek, reiškia, teisė, tai panašiai. Tuo tarpu nieko panašausgi nebuvo. Štiok, ne tavarė, kad tarsi autorius nėra, o turim teisų irgi nėra. Kaip tokia iš jūsų nėra? Nu, tai paėmė. Galite rodyti, kad čia jūsų darbas. Ateik. Aš sakėčiau, skulptūros kaip mano, yra tokia labai kita specifika, tai vis tiek yra sukurta tam tikrai erdvė, tam tikrai. Jisai buvo konkrečiam skverui sukurtas, o ne kitam. Bet koks pajudinimas iš tas erdvės, jau yra pažindimas tos skulptūros suvokimo mastelio. Ja, čia visur turi, reiškia, kaupti savo archyvus ten, reiškia, nes nežinai, kada kokiu reiks, tai lygiai kaip ir ten, kokį senai projektą reikia turėti, reiškia, visas tas ir architektūrinės aplinkos projektavimo ir panašiai. Dokumentiškai užfiksuoji dar viską, ką darai, ir tada jau pasiruošęs. Kilnumas, savivaldybės, kas sako, mes autoristės jūsų neneiksim. Čia buvo toks kilnumas, jūs negirdėjot. Nėra įrodymų, kad jūs esat autoris, bet mes jau jūsų autoristės tai neneiksim. Čia tik kilnu, čia toks dovana. Bet man sabėtinai, kad taip ilgai vyko tas debatas. Mums prailgo 2 valandas. Aš tai manyčiau. Gal tai kažką reiškia? Labai sunkiai, kaip čia sakyti, labai sunkiai pradėjo kabinti, reiškia, jo, ten. Aš jau kaip ir norėjau, reiškia, taip trumpai prabėgti visą, reiškia, metų tą laikotarpį, kas kada buvo. Nu, kad, nes dėloj tai ant tiek tu popri susikopė, kad vargu tikėtina, kad teisėjas ten viską paskaitė ir jis ten. Nu, ne vieni turėjo būti. Bet tik aš vos, jau viskas, jau suprato, kad aš čia ilgam ir paskui pradėjo klausinėti, žinai, tai jis pradėjo taip jau į neviltį krist, kai tokie. Ne, taip nereikia. Bet pas teisėją buvo bylas sužymėta, kur kas, ką paklausti, kaip ką, pas tą atstovą iš savivaldybės, visi lapai tušti, maždaug čia viskas greitai baigs. Su tokiu nusiteikimu. Nesitikėjo gal, jisai. Greičiausiai, nes kai ir buvo nepasiruošta visiškai. Nes kalba buvo padrika jau. Jisai visiškai atstovą. Jisai ieškodami, kur ieškodami. Kurim galėjo ieškoti? Pradžioje, pabaigoje, priedė, pakirindė. Blaškas tai viskas. Akivaizdu, kad namų darbų nepadaryti. Kad jam atrodo, kad ir taip savai nusiprantam. Gerai, labai ačiū jums. Palaikymą tikrai.